Labas vakaras, žiūrite žinias, pirmadienio naujienos iškart po anonso. Pirmadienio žiniose matysite, po reorganizacijos Alytaus rajono savivaldybės administracijoje sumažėjo 11 darbuotojų. Gal nepatiko, kad šiek tiek mažė atlyginimas arba jis jau nebus skyriaus vedėjas. Paminėta pasaulinė diena žuvusiems eismo įvykiuose atminti. Simboliškai buvo uždegtos žvakutės ir kartu su Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato kapelionu Sigitu Bitkausku šventinome juodąsias dėmes. Alytaus savivaldybė turi naują fotografą. Paminėtas rašytojos Irenos Buvydaitės Kupčinskinės kūrybinio darbo 20-metis. Jaučiuosi labai susijaudinusi, truputį nervinga, todėl kad ne kasdien būna tokie jubiliejai. Nuo šiandien Alytaus rajono savivaldybės administracijoje dirba 11 valstybės tarnautojų mažiau. Dar prieš 4 mėnesius darbuotojai buvo įspėti apie reorganizaciją, po kurios sumažėjo 5 valstybės tarnautojais. Dar 6 išėjo savo norų, mant netenkino pasikeitę pareigos bei darbo užmokestis. Nuo šiandien Alytaus rajono savivaldybės administracijoje dirba 11 valstybės tarnautojų mažiau. Po reorganizacijos sumažėjo 5 valstybės tarnautojais, dar 6 žmonės išėjo savo norų, mat netenkino siūlomos sąlygos. Dėl įvairiausių aplinkybių gal nepatiko, kad šiek tiek mažė atlyginimas, arba jis jau nebus skyriaus vedėjas, arba jam nepatinka sujungtam skyriui dirbti, tai jų požiūris ir jų apsisprendimas. Bet iš viso per šitą laikotarpį mes atsisveikiam su 11 žmonių. Planuojama, kad po reorganizacijos per metus savivaldybė sutaupys apie 60 tūkstančių eurų. Į vadybos prasme yra paprasčiau valdyti, mažiau tarpinių grandžių, skyrių sustambinimas tarp direktoriaus arba tarybos, žodžiu, ir tarp žmonių ir administracijos. Va, kitas dalykas – pinigų sutaupimas. Maždaug 50-60 tūkstančių ta reforma leis sutaupyti pinigus eurų per metus. Na ir kitas dalykas iš tiesų – tai, kaip čia pasakyti, ir bendram kontekste, kada savivaldybės gyventojų dėja, bet skaičius yra mažėjantis ir mes visi ir visur esam kaltinami, kad va čia ne tik mes, visa Lietuvos biurokratija. Tai žinom, kad be jų įsiversti negalim tų biurokratų gerąją prasme, bet tačiau iš tiesų reikia su pareigybėm, su etatais žiūrėti labai atsakingai ir saikingai. Anot rajono savivaldybės vadovo pokyčiai laukia ir kitų savivaldybės įstaigų. Ne tik administracijos struktūroje. Yra sumažinta greitoji, sumažinta dabar numatytas direktoriui pateiktas PSPC, irgi beros apie 10 etatų, tai yra sveikatos priežiūros centre mažinama. Taip pat Simno komunalininkė, taip pat yra mažinami žmonės. Deja, tai yra neišvengiamai, mes turim konkurencingai būti, tada paslaugos brangsta, taip kaina nemaža. Iš tiesų, mes turim optimaliai žmonių, su žmonių skaičium tokiu tiek, kiek mums reikia. Vis tik planuojama įsteigti naują Alytaus seniūnijos seniūno pavaduotojo etatą, mat seniūnija didžiausia rajone. Daina Barnauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Kasmet visas pasaulis, minėdamas dieną žuvusiems eismo įvykiuose atminti, rengia įvairias akcijas. Savaitgalį Alytuje taip pat paminėta ši data. Plačiau apie tai reportaže. Kiekvienais metais lapkričio 3-ąjį sekmadienį visame pasaulyje yra minima diena žuvusiems eismo įvykiuose atminti. Minint šią dieną, Alytaus regione buvo lankomos juodosios dėmės. Jų Alytaus regione yra 3. Pirmoji dėmė yra valstybinės reikšmės krašto kelio numeris 131 Alytus Simnas Kalvarija 5 kilometre. Per paskutinius 4 metus šiame kelio ruože įvyko 4 skaitiniai eismo įvykiai, kurių metu vienas žmogus žuvo ir 5 buvo sužeisti. Antroji juodoji dėmė yra valstybinės reikšmės krašto kelio numeris 132 Alytus Seirėjai Lazdijai 12 kilometre. Per paskutinius 4 metus šiame kelio ruože įvyko 5 skaitiniai eismo įvykiai, kurių metu vienas žmogus žuvo ir 8 sužeisti. Na ir paskutinioji juodoji dėmė tai yra valstybinės reikšmės krašto kelio numeris 128 Naujieji Valkininkai Daugai Alytus 43 kilometre. Smagu pasidžiaugti, kad šioje vietoje žuvusiųjų eismo dalyvių nebuvo, tačiau 8 žmonės buvo sužeisti.
Juodoji dėmė 500 metrų kelio ruožas, kuriame per paskutinius 4 metus įvyko 4 ir daugiau eismo įvykių, kuriuose žuvo arba buvo sužaloti žmonės. Nors 132 kelyje, kur yra įrengta žiedinė sankryža, padaryta tam, kad eismo įvykių skaičius mažėtų, tai to skaičiaus sumažinti mums nepavyksta, ypač žiemos metu, kada kelio danga yra slidi, vairuotojai nepasirenka saugaus važiavimo greičio ir įvažiuoja į tą sankryžą. Šioje vietoje, kur yra įrengta skiriamoji juosta, eismo įvykių skaičius sumažėjęs, taip pat 131 kely eismo įvykių skaičius sumažėjęs. Dalyvaujant valstybinį įstaigą Alytaus regiono keliai darbuotojams, Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnams ir jauniesiems policijos rėmėjams, Alytaus apskrities policijos kapelionas Sigitas Bitkauskas šventino juodąsias dėmes. Simboliškai buvo uždegtos žvakutės ir kartu su Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato kapelionu Sigitu Bitkausku šventinome juodąsias dėmes, kaip sakant, kad dievulis iš viršaus padėtų ir kad tų eismo įvykių nevyktų šiose vietose. Tikimas, jog akcijos metu uždegtų žvakių šiluma ir sukalbėta malda sušildys žuvusiuosius ir paskatins visuomenę kelyje elgtis atsakingai. Viktorija Daugelienė, Mantas Radvilavičius, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Šiandien vyko konkursas savivaldybės administracijos viešųjų ryšių skyriaus vyriausio specialisto pareigoms užimti. Jame dalyvavo 4 pretendentai. Apie konkursą išsamei reportaže netrukus. Šiandien vyko konkursas savivaldybės administracijos viešųjų ryšių skyriaus vyriausiojo specialisto pareigoms užimti. Dalyvavo alytiški fotografai Žydrūnas Sinkevičius, Gediminas Ryženinas, Laurynas Mitrulevičius, bei šiuo metu vietos radijoje dirbanti Dovilė Balčiūnaitė. Pastaroji, susumavus konkurso rezultatus, surinko daugiausiai balų ir pripažinta nugalėtoja. Kaip numato teisės aktai, kiti pretendentai konkurso rezultatus gali apskųsti per 3 darbo dienas. Viešųjų ryšių skyriaus vyriausiojo specialisto pareigybės paskirtis – tinkamai, operatyviai ir laiku fotografuoti Alytaus miesto savivaldybės posėdžius ir kitus renginius susijusius su institucijos veikla, fotoinformaciją pateikti visuomenei ir žiniasklaidai, kurti savivaldybės įvaizdį. Daina Baranauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Jau 20 metų rašytoja prozininkė vertėja Irena Buividaitė Kupčinskinė leidžia knygas, kurios džiugina meilės romanų skaitytojus. Išskirtinė proga praėjusi ketvirtadienį surengta rašytojos kūrybinio darbo 20-mečio popietė. Rūtos Kašėtienės reportažas. Rašytoja, prozininkė, vertėja Irena Buividaitė Kupčinskinė kūrybinio darbo 20-metį minėjo savo kūrybos gerbėjų, kolegų ir draugų būryje. Išskirtinės sukakties progas surengtoje popietėje netrūko sveikinimų ir linkėjimų, skambėjo muzikos kūriniai, buvo skaitomos ištraukos iš knygų autorės romano. Manau, miestas didžiuojasi, turėdamas tokį žmogų didžiosios raidės, tai pedagogą, rašytoją, vertėją, palikusi didelį pėdsaką tiek savo gyvenime, tiek kūryboje, tiek miesto gyvenime. Jaučiuosi labai susijaudinusi, truputį nervinga, todėl kad ne kasdien būna tokie jubiliejai. Ir atrodo 20 metų, net neįtikėtina. Dabar pasižiūriu į šitą parodą, tiek pridėta knygų, net nesitikė, kad čia vis dėlto mano darbai. Ir kai ateina toks jubiliejus, tai žmogus tikrai sustoji ir pasižiūri atgal, pagalvoji, ką esi padaręs ir kažkaip norisi įprasminti viską. Lietuvių meilės romanų pradininkė laikomos Irenos Buividaitės Kupčinskinės kūrybinis kelias prasidėjo jai atsikėlus gyventi į Alytų po studijų Vilniaus universitete. Pirmosios rašytojos istorijos sugulė į sąsiuvinius. Renginio metu rašytoja juos eksponavo kartu su savo parašytomis ir verstomis iš anglų kalbos knygomis. Rašau jau labai seniai, pradėjau rašyti dar, kai net nespausdinau, tai buvo kažkur kokie 1983 metai. Aš tada atvažiavusi į Alytų rašiau į tokius sąsiuvinukus ir jie yra nutrinti, galėsit paskui tenai parodyti net žiūrovams, nutrinti, suskaityti, jie jo iš rankų per rankas ir tada dar nespausdinau.
Rašytoja, prozininkė, vertėja Irena Buivydaitė Kupčinskinė yra parašiusi 11 romanų. Pirmoji rašytojos knyga Šimtas baltų Mercedesų buvo išleista 1995 metais. Nuo to laiko nauji romanų rašytojos kūriniai skaitytojus nudžiugina kas 2-3 metus. Manau, kad skaitytojas tai yra pagrindė moteris, maždaug nuo 30 ir toliau jau žinau net daug močiučių, kuriom patinka šitos knygos. Vyrai skaito, turiu kelis gerbėjus ir vyrus. Vyrai sako, kad aš gerai pavaizduoju ir jų psichologiją. Vyrai sako, kad reikia paskaityti tas knygas, kad žinotume, ko moteris iš mūsų nori. Stengiuosi pavaizduoti gyvenimą, koks jis yra, visas situacijas, kuriuose gali atsidurti kiekviena moteris, ji gali tiesiog susitapatinti su savo heroja. Todėl, manau, kiekvienas atranda kažką savo. Ir man dažnai sako, tu aprašiai šitą žmogų, tu aprašiai šitą, aš neaprašiau to žmogaus. Reiškia, tiesiog pagavau bendrus bruožus, kurie daugam būdingi yra. Rašytojai visos jos knygos vienodai svarbios ir brangios. Tačiau brandžiausių kūrinių Irena Buivydaitė Kupčinskinė vadina romaną Gyvenimo spalvos. Romanų yra 11, brangiausi yra visi. Žinot, kaip vaikai, kaip šeimoje yra daug vaikų ir kiekvienas yra savotiškai brangus. Vienas tuo, kitas tuo. Manau, kad galbūt brangiausias yra Gyvenimo spalvos, bet man dabar atrodo paskutinis irgi labai geras ir brangus ir mielas. O vertimai, taip, vertimai irgi yra autorių, kuriuos labiau mėgstu versti ir yra, kuriuos mažiau, bet vis dėlto jie man irgi teikia džiaugsmą, nes ir vertimas yra kūrybinis darbas. Irenos Buivydaitės Kupčinskinės knygos vienos skaitomiausių. Galbūt todėl, kad rašau apie gyvenimą, o romantikos ir optimizmo kupinos knygos leidžia bent trumpam pabėgti nuo rutinos ir kasdienybės, sako rašytoja. Man atrodo, kad romantikos niekada nebus per daug gyvenime, kad kasdienybės yra labai daug. Ir kiekvienas iš mūsų nori pabėgti, kiekvienas nori kažkur, kad ir kokią salą, kad ir ta sala yra nedidelė, kad ir tai yra savaitgalis su knyga, bet vis tiek tai yra pabėgimas. Ir kai atsipalaiduoji po darbo savaitės ar netgi po visų metų darbo per atostogas, man atrodo, kad tada reikia tos romantikos, pabėgti nuo kasdienybės, patikėti, kad gyvenime viskas gali būti gražu, gera, problemos išsisprendžia, blogi žmonės yra nubaudžiami, gėris nugali, šeimos suranda vienas kitą, vaikai nepraranda tėvų. Nu, man atrodo, kad taip labai gera bent tuo tikėti. 20 metų knygas leidžianti Irena Buivydaitė Kupčinskinė sustoti nežada. Rašytoja jau galvoja apie naują savo romaną. Rūta Kašėtienė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Kodėl? Na, šiaip sav, atrodo, kad per atstumą geriau. Aišku, jūs turite mano telefono numerį, Jolanta. Savaitgalio kriminalinius įvykius apžvelgs Alytaus vyriausiojo policijos komisariato atstovė Kristina Janulevičienė. Į savaitgalį Alytaus apskrities policijoje pradėta 15 ikiteisminių tyrimų. 4 iš jų dėl vagysčių užfiksuoti 2 sukčiavimo atvejai. Praėjusį penktadienį lapkričio 13-osios pavakare apie 17:30 Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato budėtojas iš bendrojo pagalbos centro operatoriaus gavo pranešimą, kad Lazdijų rajone kelio Alytus ir į Lazdijai 39 km automobilis Volkswagen Multivan vairuojamas 52 metų vyriškio partrenkė ir mirtinai sužalojo kelio važiuojamąją dalimi ėjusią 53 metų moterį. Lapkričio 13-ąją Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate gautas 45 metų moters pareiškimas, kad lapkričio 12 dieną apie 17:20 telefonu paskambinęs nepažįstamas asmuo apgaulės būdu išviliojo elektroninės bankininkystės prisijungimo duomenis ir jos vardu pasirašė kredito sutartį. Laimei moteris užblokavo banko sąskaitą, todėl pinigai liko jo sąskaitoje. Tą patį vakarą apie 18:34 Varėnos rajone ties Lynežerio kaimo kelyje Rudne Lynežeris 55 metų vyriškis siekdamas išvengti administracinės atsakomybės už kelių eismo taisyklių pažeidimą, vairavo automobilį neturėdamas transporto priemonės ir priekabos registracijos liudijimų. Varėnos rajono policijos komisariato pareigūnams davė 20 eurų kyšį. Dėl bandymo papirkti policijos pareigūnus vyriškiui pradėtas ikiteisminis tyrimas.
Lapkričio 15-ąją apie 8 valandą ryte Alytuje Kalniškės gatvėje ties 7 numeriu pažymėtų pastatų automobilį Ford Mondeo vairavęs 23 metų Elektrėnų savivaldybės gyventojas apgadino akime stovėjusius 3 automobilius. Nepasisekė 2 Volkswagen Golf ir Audi A6 automobilių savininkams. Įvykio vietą atvykus pareigūnams paaiškėjo, kad Fordo vairuotojas neblaivus, jam nustatytas vidutinis girtumo laipsnis. Ir tai dar ne viskas, vaikinas pareigūnams nepateikė ir vairuotojo pažymėjimo, nes teisės vairuoti jis neturi. Šis rytinis pasivažinėjimas jaunuoliui užtraukė administracinę atsakomybę. Alytaus vyrų krepšinio klubui Dzūkija nepavyko įveikti Utenos Juventus ekipos, o štai moterų krepšinio komanda RKL dar nepatyrė nei vieno pralaimėjimo. Jų sąskaitoje jau 5 pergalės. Plačiau apie šių sporto įvykius Mantas Radilavičius. Alytaus Dzūkijos klubui ir toliau nepavyksta nutraukti nesėkmių serijos. Šeštadienį alytiškiai Lietuvos krepšinio lygos varžybose namų aikštelėje rezultatu 62-75 nusileido Utenos Juventus komandai. Giedrius Gustas perėmė 3 kamulius ir pelnė 17 taškų. Nerijus Varnelis atkovojo 9 kamulius ir įmetė 12 taškų. Laurynas Mikalauskas 8, Osvaldas Mačernis ir Tomas Urbonas po 7, Rytis Juknevičius 6, Arvydas Jeputavičius 3, Anton Kobilinskiai 2. Turime daug problemų. Žaidė krepšininkai, kurie anksčiau aikštelėje nepasirodydavo. Kovojame gerai, išskyrus antrąjį kėlinį, kai darėme daug klaidų gynyboje. Visi žaidėjai stengiasi ir kovėsi. Deja, to neužteko, kad pasiektume pergalę. Turime naują žaidėją Arvydą Jeputavičių. Jis turi patirties ir bus svarbus komandai aikštelėje. Rungtynių pabaigoje jo netekome ir žaidimas suprastėjo. Tikiuosi, kad šią savaitę komanda sustiprins nauji žaidėjai. Utenos Juventus ekipai Edgaras Želionis surinko 16, Rolandas Alijevas 12, Spencer Butterfield 10, Egidijus Dimša 9, Arminas Urbutis 8, Martynas Linkevičius bei Raimundas Denys po 6, Aidas Viskontas 4 taškus. Man pasakė, kad nežaistas aukšta ūgis, aš sakiau, man nepatinka taip visą laiką. Mano posakį žinot, man kuo sunkiau, tuo geriau. O čia dabar kažko tai trūksta, aš visą laiką žinau, kas vyksta. Tada komanda truputį ima improvizuoti arba daugiau atsiduoda tokiam koncentruotesnį, nes, nu, sakant, kai mažiau šansų, tai mažiau slegia pečius tą atsakomybės našta tokia, tai pradedi žaisti lengviau, taip kad varžovam tik tai nuo to sunkiau. Lapkričio 21 dieną, 17 valandą, Alytaus Dzūkijos krepšininkai namų arenoje susigrums su Nevėžio ekipa. Akvilės moterų krepšinio lygoje žaidžiančios Alytaus RKL krepšininkės pasiekė dar vieną pergalę mače prieš Jonavos Petrochemą. Po pirmojo kėlinio alytiškės pirmavo 2 taškais 18-16, o įpusėjus rungtynėms švieslentė rodė rezultatą 34-29 RKL naudai. Po ilgosios pertraukos merginos atsipalaidavo ir trečiajame kėlinyje skirtumą padidino dar vienu tašku. Pasibaigus rungtynėms Alytaus RKL ekipos merginos šventė pergalę įveikė priešininkės iš Jonavos rezultatu 60-49. Tai jau 5-oji Alytaus RKL pergalė iš eilės. Komandoje rezultatyviausiai žaidė Inga Brusokaitė, pelniusi 18 taškų ir atkovojusi 9 kamuolius. Ugnė Krupavičienė ir Vaiva Bražionytė įmetė po 9 taškus, Milda Sauliūtė ir Egidija Paužulienė po 8. Petrochemos ekipoje Brigita Turskytė įmetė 18, Judita Girdauskaitė 9 taškus. Džiugiuosi mūsų komanda. Kol kas pradžia labai puiki, iš 5 pergalės. Na, tikimės, kad ir toliau taip žingsniuosim. Šiandieną, aišku, buvo sunki kova, nes 3 žaidėjų neturėjome. Na, bet jos be abejo su laiku sugrįš. Ir tikiuosi, kad tikrai merginos nenuleis rankų ir žingsniuosim nuotaikingai, stipriai, tolyn. Lapkričio 21 dieną, šeštadienį, Alytaus RKL merginos priims Lietuvos sporto universiteto komandą iš Kauno. Rungtynės vyks 11 valandą medicininės reabilitacijos ir sporto centre Pramonės gatvė 9. Mantas Radvilavičius, Dzūkijos televizija.
Išsamei apie sportą iškart po žinių laidoje Tai sportas. Ačiū, kad žiūrėjote. Viso geriausio. Rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Antradienį Atlanto ciklonas vėl atgins niūrius ir lietingus orus, pietų vėjas pasisuks iš pietvakarių. Naktį temperatūra pažemės, o dieną sulauksime šilumos. Trečiadienį taip pat kris krituliai, daugiausia lietus, kai kur palis ir smarkiai. Artimiausią naktį Lietuvoje ir Vilniuje numatoma 2, Kaune 5, Klaipėdoje 7 laipsnių šilumos. Antradienio dieną Lietuvoje ir Kaune bus 9, Vilniuje 7, Klaipėdoje 10 laipsnių šilumos.